Kupoliniai namai. 3 vienoje vietoje sujungti į vieną kompleksą. Pasižiūrėkim, kaip dabar jie atrodo. Nes anksčiau rodėm, kaip jie buvo formuojami, prieš tai rodėm, kaip pamatas atrodo. O dabar yra užtepta armavimo mišiniai, sutepta hidroizoliacinės mastikos, sudėti langai. Arkiniai, ne bet kokie. Daug arkinių langų, super vaizdas, didžiuliai panoraminiai vaizdai. Atspindimą neturėtumėt pamatyti. Ir šita didžiulė arka žiūri į ežerą. Koks nuostabus vaizdas. Ruduo, bet fantastiškai atrodo viskas. Visa aplinka yra nuostabi. Ten klientas turi dar ir tokį kupolą. Bet va čia yra pats didžiausias malonumas. 12 metrų skersmens. Ir jis visas toks glotnus. Jis visas toks gražus, vienodos spalvos. Langai viską keičia. Užeinam iškart į vidų ir pasižiūrim. Pertvaros atsiranda, statosi, stoglangis didžiulis. Pažiūrim, kaip arka atrodo. Va čia malonumas. Va čia erdvė. Ir įsivaizduokit, čia nebus sienų tokių, kaip paprastai daroma gyvenamuosiuose namuose. Čia bus va tokia didelė erdvė. Gal kažkur senutė dar pagal projektą priešais va tas duris atsiras, o gal ir ne. Nes eigoje netgi dar pakeitimai yra daromi. Čia aišku, sanmazgai, techninės patalpos, visa kita. Ir tokia ta erdvė. Einam į 6 metrų skersmens kupolinį namelį. Tokia arka. Užeinam ir čia arka yra. Irgi arkiniai langai. Ir ten tolumo, jeigu pasižiūrėsim, taip pat yra ežero krantas. Tai šis miegamasis irgi yra stebuklingas. Dar langelis į tokias džiunglės. Irgi gražu. Pažiūrim, kaip atrodau aš tokia erdvėj. Viršūnė, sienutė. O už šitos sienutės bus sanmazgas, bus dušo kabina. Čia dušo kabina stovės, tualetas, yra toks langas, beje taip pat arkinis. Ne taip dažnai mes matom kupoliniuose namuose arkinius langus. Dažniausiai daroma arka su užpildyta šita dalimi iš tos pačios medžiagos, kaip ir kupoliniai namai statomi. Bet čia žmogus teisingą sprendimą padarė, kad apvaliam name turi būti ir apvalūs langai. Ne visi, yra ir stačiakampių, visiškai normaliai atrodančių. Bet jeigu pastatas yra ypatingas, tai ir išplanavimas turi būti ypatingas. Sutinkat? O dabar pasižiūrim, kaip atrodo 7 metrų skersmens kupolas, kuris yra suskirstytas į 2 dalis. Tokia didelė arka ir 2 įėjimai. Čia bus 2 miegamieji kambariai. Kiekvienas iš kambarių turi taipogi arkinius langus. Aišku, tai atsidaro, čia greičiausiai terasa bus. Tokia siena iki pat kupolo viršaus. Einam į kitą pusę. Pasižiūrėm, kaip ten vaizdas atrodo. Štai taip, čia dar siena daroma, čia dar bus komunikacijos. Vat, laidai išvedžiota, paruošta. Viskas bus. Taip pat arkiniai langai. Tai 2 žmonėm vienas 7 metris kupolas gali būti padalintas šitaip. O šitų 2 kambarių sanmazgas bus čia visai šalimais, didelėme kupole, atskirta vieta. Šitokį objektą turėti yra didžiulis malonumas. Šitokius kupolinius namus. Ir vaizdai gražus. Ten oranžerija, ežero krantas. Tai yra viskas taip, kaip dūšia sako klientui. Taip, kaip jis norėjo, taip ir yra. Iššūkių visada yra. Dabar ir su oro sąlygom. Orai rudeniški. Rudens vidurys, kogi mes norim. Tai yra normalu. Bet viskas yra padaroma. Kartais sukandus dantis. Darom ir padarom. Einam į lauką pasižiūrėti, kaip lauke atrodo
kupoliniai namai. Jie iš lauko pusės dar bus apdailinti. Dabar yra armavimas ir hidroizoliacija. Beje, čia taip pat bus armuojama ir tepama greičiausiai dekoratyvinė apdaila, dekoratyvinis tinkas. O iš lauko kupoliniai namai turės greičiausiai bituminės čerpeles, kad tas paviršius tarnautų kuo ilgiau. Kai medžiaga yra naudojama būtent pagal paskirtį, šiuo atveju kalbu apie bituminės čerpeles, tai yra skirta stogo dangai ir tarnauja kaip stogo danga. Tai yra tas, ko reikia kupolams. Jeigu naudoti kitas medžiagas, geras klausimas, kaip jos ilgai tarnaus, nes yra pavyzdžių, kaip dekoratyvinį tinką tepia ir po 3 ar 5 metų jau norėtųsi pasikeisti, susitvarkyti tą paviršių, nes atsiranda mikroįtrūkimų. Taip, 12 metrų skersmens kupolas, 6 metrų skersmens kupolas su arka. Tarp jų yra koridoriukas, kuris jungia šituos kupolus. Yra tokia vieta, galim įlysti į tarpą tarp kupolų. Čia manau, kad nieko nebus šitoj vietoj, bet taip, 6 metrų skersmens kupolas, 7 metrų skersmens kupolas. Burbulai, burbuliniai namai. Kažkas sakė, obuoliniai namai. Yra techninių patalpų, siauri langeliai. Tai dabar parašyk komentaruose, kas patinka. Ar norėtum tokio? Jeigu norėtum, parašyk, mes susisieksim. Arba gali užeiti į mūsų naują svetainę sferos.lt. Ten yra visa informacija. Gali per ten susisiekti, parašyti, užpildyti anketą. Mūsų komanda susisieks, suderinsim, kaip galima būtų pamatyti kupolinį namą gyvai. Nes tik tai atvykus į kupolinį namą, tik tada atsiranda wow efektas. Tik tada gali išgyventi tą, ko nenupasakosi žodžiais, bet gali pajausti. Nėra žodžių kaip apsakyti, koks jausmas būti kupoliniam name. Kai jis bus įrengtas, irgi pasistengsim nufilmuoti ir parodyti. Ką dar norėtum sužinoti apie kupolinius namus? Rašyk komentaruose.